Labą dieną. Kalbinam Mantą Kalnietį, Lietuvos rinktinės žaidėją ir Kauno Žalgirio žaidėją. Norėjom paklausti, daug žmonių dabar labai bijo, kad va, Kaune, kuriam dabar mes ir stovime, žaisinti Lietuvos rinktinę, gali prastai sužaisti, nes nebus bent poros gerų žaidėjų, tai Jono Mačiulio ir Lino Kleizos. Ar galėtum tarti jiem kokį paguodos ar vilties paskatinimo žodį? Ką aš galiu pasakyti, sveikit jūs ir lauksim jūsų kitais metais. Aha, dar norėčiau labai trumpą klausimą paklausti. Kaip geriausiai suprasti mokykloje, kaip būni, kokį talentą tu iš tiesų turi? Kam tu talentingas? Nežinau, manau pasirinkti tai, kas tau patinka ir stengtis iš visų jėgų. Aha, dar vienas klausimas. Dabar ką tik priėmė į sutvirtinimo sakramentą ir esame prie Vytauto bažnyčios, kur tai vyko. Ar tai tau svarbi iškilmė ar nelabai? Nu, kaip pasakyti, to nebuvau turėjęs ir kitą savaitę turiu dukros krikštynės ir norėjau šitą apeigą atlikti ir priimti tai. Aha. O dar norėjom trumpai paklausti, kaip manai, kaip geriausiai leisti atostogas vasaros Lietuvoje, kai turi jų labai mažai, kaip pavyzdžiui, kaip krepšininkai, turi labai mažai atostogas? Nežinau, palsėti iš ties kojas, nuvažiuoti prie ežerų ar kažką tokio, kas kam kiekvienam žmogui kitai patinka, aš nežinau, vieni mėgsta vieno polsį, kiti. O kokia Lietuvoje gražiausia tavo vieta yra, jei ne paslaptis? Lietuvoje kokia gražiausia vieta, man yra Nida turbūt. Aha. Ačiū labai.